Taip pat, kalbant apie edukaciją, noriu atkreipti dėmesį, kad jau vasarą. Matyti tiek daug susidomėjusių
jūsų šiuo projektu. Paroda, kurią šiandien pristatome ir kuri bus atidaryta šį vakarą, yra vienas iš Lietuvos šimtmečio minėjimui skirtų projektų. Tai paroda, kuri vadinasi Optimizmo architektūra, Kauno fenomenas 1918-1940 metai. Noriu pristatyti mūsų spaudos konferencijos svečius, kurie ir pristatys šį projektą. Galbūt pradėsiu nuo tos pusės, tai yra Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos generalinė sekretorė Asta Lidavičienė ir trys parodos kuratoriai, tai daktaras Aidas Petrulis, daktarė Marija Pirmaitė ir profesorė Giedrė Kevičiūtė. Tai gal pirmiausia paprašysiu tarti žodį šios parodos organizuojančio kūno atstovė ir Vasarį Vyvančią. Prašau. Ačiū labai. Labai diena visiems susirinkusiems. Iš tiesų mums labai malonu tokią gražią dieną ir artėjant paprastai svarbiai ir gražiai valstybingumo turimo šimtmečio šventei, pristatyti jums visiems, o vėliau šį parodą mes kalbėsime keliaus ir po Europą. Taigi pristatyti jums visiems parodą, kurios pats pavadinimas, mes tikimės, labai tinka ruošiantis švęsti vasario 16. Tai yra optimizmo architektūra. Optimizmo mums visiems tikriausiai niekada nebus per daug, ypač šiais laikais. Taigi pristatome parodą skirtą Kauno modernizmo architektūrai. Ir vėliau parodos kuratoriai kalbės apie pačios parodos gimimą. Aš tik norėčiau pasakyti, kad ši paroda tam tikrą prasme gimė rengiant nominacinę bylą Kauno modernizmo architektūrą siekiant įtraukti į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Be abejo, procesas labai ilgas dar mūsų visų laukia. Dar iš tiesų reikia atlikti labai daug darbų, tačiau parodos kuratoriai yra tie žmonės, kurie yra vieni iš pagrindinių nominacinės paraiškos rengėjų, rengiantis vieną iš svarbiausių dalykų, tai mokslinį pagrindimą, kodėl Kauno modernizmo architektūra galėtų būti įdomi visam pasaulyje, ne tik mums. Taigi pradėję rengti ir sisteminti medžiagą, jie suprato, kaip aš suprantu, jog turi jau ko pasidalinti, jau dabar turi ko pasidalinti, turi ko pasidžiaugti ir yra labai svarbu, kad ir patys kauniečiai, ir vilniečiai, ir visos Lietuvos gyventojai galėtų didžiuotis ir džiaugtis, jog Kaunui tapus nepriklausomos, Kaunui tapus laikinąją sostinę, šis miestas tiesiog fenomenaliai sužydėjo. Buvo pastatyti per tas kelis dešimtmečius. Tūkstančiai pastatų jų architektais buvo ir lietuvių, ir kitų tautybių lietuvių gyvenantys žmonės. Jie mokėsi Europoje, įgyta žinias po to įgyvendino Lietuvoje, Kaune šiuo atveju, bet taip pat ir visoje Lietuvoje yra modernizmo architektūros pastatų. Taigi iš tiesų šitas Kauno miesto sužydėjimas yra labai, labai džiugus ir labai optimistinis. Dar kalbant apie parodą, aš norėčiau nuoširdžiai padėkoti architektūrą ir dizainą kūrusiems Ievai Cicėnaitei, Matui Šipšinskui ir Linui Gliaudeliui. Taip pat džiaugiamės, jog parodą finansuoja kultūros ministerija ir taip pat Lietuvos kultūros taryba. Strateginis partneris parodos yra Nacionalinė dailės galerija ir Užsienio reikalų ministerija, kurios dėka vėliau ši paroda keliaus į visų pirma UNESCO būstinę Paryžiuje, po to keliaus į Romą, į Vroclavą, į Taliną, galbūt į Briuselį, gal dar kažkur, bet šiuo metu yra derinamas maršrutas, taigi čia ir Užsienio reikalų ministerijos didelis darbas, bet vis dėlto pagrindinis mūsų tikslas yra šviesti, edukuoti žmonės, ir bendruomenė, ir Lietuvos, ir kauniečius, ir mokslininkų taip pat bendruomenė, bet taip pat ir žmonės, kurie priima, institucijų vadovus, kurie priima sprendimus, taip pat ir Kauno miesto savivaldybė. Mes visi turime suprasti, koks Kauno unikalumas, kur yra Kauno, kur slypi, kur guli Kauno unikalumas, kodėl mes turėtume
tos pastatus išsaugoti, žinoma, investuojant, žinoma, galbūt keičiant kažkokias kryptis. Tačiau vis dėlto tai yra tikrai labai svarbu suprasti, kodėl Kauno modernizmo architektūra yra svarbi ir Lietuvai, ir pasauliai. Turime išsaugoti ją, bet visą tai priklauso dabar nuo mūsų pačių supratimo, kur glūdi Kauno modernizmo unikalumas. Tai ačiū labai. Svarbu, kaip jau. Dėkuoju, Astai. Tai tuomet prašyčiau valdos turinį ir tą įsitikinimą Kauno modernizmo architektūros vertę perteikti auditorijai, pirmiausiai kuratorė, vienas iš parodos kuratorių, mes turime vietą. Na, turbūt jau sulaukėme kelių klausimų, jau vakar ir montuodami parodą, kodėl paroda anglų kalba. Tai Asta jau paaiškino, kad visų pirma paroda ir buvo sumanyta kaip paroda skirta tarptautiniam Kauno modernizmo architektūros viešinimui. Ir jau eigoje planuojant maršrutą, buvo, na, išaiškėjo, kad iš tiesų netgi Lietuvoje Kauno modernizmo architektūra yra mažai žinoma. Ir Vilniuje ypatingai. Nors jau jaučiama, kad vilniečiai dažnai važiuoja į ekskursijas į Kauną, susipažįsta su to modernizmu, bet pristatyti publikai Vilniaus šią parodą, matėme, kad irgi yra labai svarbu. Paroda yra angliška, todėl, kad ji yra skirta tarptautiniam žiūrovui, tačiau atkreipiu dėmesį, kad visi parodos tekstai parodoje yra išversti ir pateikiami lankstinukė lietuviškai, taip kad tai yra tarp savotiškas gidas po parodą lankytojui, kuris gali visą tai pasitikslinti, jeigu nesupranta. Kodėl paroda yra tokia daugiau kaip instaliacija ir nedidelė, tai irgi atsakymas vyti tame, kad tai yra kilnojamoji tarptautinė paroda. Per 2018 metus jinai bus aplankys šešias vietas ir tikimės, kad iki 22 metų, kol kai jau Kaunas taps Europos kultūros sostinė, paroda lankys dar daugiau vietų, šiuo metu maršrutas yra planuojamas, yra susidomėjimas ir iš Izraelio, kaip žinote, Izraelyje baltasis miestas Tel Avivo dalis ir UNESCO pasaulio paveldo vieta modernistinės architektūros, yra susidomėjimas iš Kinijos ir, žodžiu, mes tikimės, kad Jungtinės Amerikos valstijas aplankys per visą tą laikotę. Kalbėdama apie parodos idėją, būtent ir atkreipsiu dėmesį į optimizmo terminą ir į dvi tokias kryptis. Kodėl paroda yra dviejų lygių. Tai pirmoji idėja ir būtų tai, kaip šią parodą mes galėtume paminėti Lietuvos valstybingumo atkūrimo šimtmetį. Tas optimizmas ir išreiškia, galėtume sakyti, kad Kauno tapsmas modernia europietiška sostinė per pas 20 metų ir metaforiškai išreiškia visą valstybės statybą. Ir tą optimistinę nuotaiką arba optimistinę sąmonės būseną, kuri buvo būdinga tarpukario visuomeniai statančiai naują valstybę. Tai yra taip pat svarbu, kad optimizmo terminas yra universalus ir mes tikimės, kad jis suprantamas visai Europai, nes tai yra dvasia arba sąmonės būsena arba nuotaika būdinga apskritai 20 amžiaus tarpukario Europai, todėl kad, kaip žinote, kad 17-18 žlugus didžiosios imperijos Europos ir po pirmo pasaulinio karo, subyro imperijos, kuriasi daug naujų valstybių, todėl Lietuva šiuo atveju nėra unikali. Atsiranda Europos žemėlapyje 7, 8, 9 naujos valstybės. Ir jos visos turi tokias pačias užduotis. Tai yra poimperinė nuotaika, poimperinis mąstymas, kad reikia dabar susikurti savo. Reikia atsikratyti imperinių patirčių, reikia atsikratyti imperinio paveldo, reikia kurti naują europietišką modernų miestą. Ir būtent dėl to mes matome tokią ir visą valstybės orientaciją, skiriant stipendijas, valstybės stipendijas jauniems architektūros, meno studentams, ekonomikos studentams, naujų profesijų studentams,
studijoms vakarų universitetuose. Ir mes peržiūrėjome, suskaičiavome, kad daugiau kaip 60 Lietuvos architektų baigė studijas vakarų Europos universitetuose arba mokyklose, technikos, architektūros, grįžo į Lietuvą ir dirbo dalyjosi šią patirtimi. Paraleliai atsikūrė įkūrėmas Lietuvos universitetas Kaune 22 metais, kuris taip pat ruošia architektus, nors tuo metu tai vadinasi statybos inžinieriai, jie neturi teisės dar sukurti, teikti architekto vardo ir išleidžia 190 taip pat statybos inžinierių per tą laikotarpį iki 40 metų. Mes parodoje taip pat akcentuom, kad tarp jų yra tik viena moteris dėja. Tai irgi šį veitą liudyje apie mąstymą ir apie tradicinę, labai tradicinę vis dėlto visuomenę, bet kelia klausimus taip pat ir apie naujos visuomenės kūrimą. Ir dar vienas aspektas, kurį akcentavome ir kurį norėjome atspindėti, tai va tas laikinumo ženklas. Kaunas iš tiesų veikia tarpukariu kaip reali sostinė, nors ir vadinama oficialiai laikinaja. Ir tai nėra toks, tai yra gana ilgas procesas, todėl kad kai 1919 metų sausi vyriausybė ir ministerijos laikinai perkeliamos į Kauną, tai būtent to bolševikų invazijos akivaizdoje, tai juk niekas nežino, kiek ilgai ten teks užsibūti. Planuojama pabūti labai trumpai ir netrukus grįžti į Vilnių, į istorinę, į realią sostinę. Bet paskui yra 20-ieji Lenkija, paskui yra 22-ieji patvirtinimas, 25-ieji, žodžiu, po truputį tas sąmonė formuojasi, kad gal tai ir nebus toks trumpas ir toks laikinas procesas. Ir iš tiesų pagal statybų statistiką galima fiksuoti, kad nuo 27 metų kažkaip jo apsisprendžiama vis dėlto, kad čia bus sostinė, reikia ją pradėti statyti. Ir tada va, tas 30-aisiais įvyksta didelis bumas. Tačiau įdomus pastebėjimas, va, ir Vaidas Petrulis savo tyrimais ką įrodė, kad valstybė vis dėlto delsia statyti valstybinius pastatus Kaune. Pažiūrėkite, prezidentūra įsikūrė buvusiame carinėme pastate. Seimas neturi naujo pastato, veikia irgi carinėme pastate. Ministerijoms pastatai pradeda statyti tik po 30-ųjų, apie 33-us. Žodžiu, valstybė vis dar laukia ir tarp Kauno inteligentijos taip pat vyrojo tokia nuotaika, kad čia dar nesakykime, grįšime į istorinę sostinę, tada ten ją statysime. Tačiau gyventi nėra kur, dirbti nėra kur ir statos entuziastikai daugiausia va tie naujieji kauniečiai. Todėl labai daug didelis bumas gyvenamųjų namų. Mes matome, kad 7000 naujų gyvenamųjų namų pastatyta per tą laikotarpį. Bankai, komercinės įstaigos, parduotuvės, atstovybės. Žodžiu, visa ta kasdienybės architektūra yra tai, kas sudaro Kauno moderniosios architektūros pagrindą ir tik vėliau pradeda kilti jau tie valstybiniai pastatai ir na, tarp 31-39 tas didysis statybos bumas, kurį netgi menkai paveikė pasaulinė ekonominė krizė. Tai būtų vat, tas vienas iš parodos aspektų, kaip valstybės statyba, ką norėjome parodyti, kad nepaisant ginčių, ekonominių sunkumų, konfliktų, įvairių ir sukčiavimų, žodžiu, visokiausios kasdienybės toj statybai, valstybės statyboj praktikoj buvo sugebėta susitarti ir buvo sugebėta pastatyti labai aukštos architektūrinės kokybės pastatus. O ta antroji linija jau būtų, kaip minėjau, tas tarptautinis viešinimas Kauno modernizmo ir rengdami parodą ir jau anksčiau susidūrėme su tuo, kad Kaunas vis dėlto dar nėra gerai žinomas, apskritai mažai žinomas Europoje ir pasaulyje, būtent šiuo savo aspektu kaip modernistinės architektūros objektas, kaip miestas modernistinės architektūros, ne tik vienas kažkoks šedevras pastatas, bet būtent kaip visuma.
Ir ši paroda turi tikslą būtent viešinti, tapti žinomu, pamatytų, išgirstų, kažkur girdėtų, tokia neatrasta, nepažinta modernizmo sostinė, kurią norime įrašyti į bendrą Europos modernizmo architektūros žemėlapį, kad jinai taptų kuo labiau žinoma, tokiu atveju taip ir paskui jau priimami lengviau ir sprendimai. Šiuo atveju domėjomės, pavyzdžiui, to Televivo Baltojo miesto istorija, kaip jisai tapo UNESCO pasaulio paveldo vieta, kuris irgi prieš 30-40 metų nebuvo žinomas kaip tokia vieta, bet vat, būtent architektūros istorikų darbai, konferencijos, forumai, seminarai, parodos, knygos, pradėjo tą viešinimo, tą tokią aktyvi kampaniją, idėją, suteikė tą vis didesnį pripažinimą, pažinimą ir galiausiai tai tapo netgi tokia ikona modernistinės urbanistikos pasaulinė. Taip, tikimės, kad Kauno ateitis tokia ir manome, kad ši paroda ir ši knyga lydinti parodą, kurioje aišku sudėti, kad dabar visi tie tyrimai daug plačiau negu kad parodoje atspindėta fragmentiškai ir kaip matysite, paroda labai tokio pakankamai edukacinio pobūdžio, pristatanti, orientuota į žiūrovą, kuris nieko nežino apie Kauną ir Kauno modernizmą ir kartu Lietuvos istoriją. Tai šitie du produktai, paroda ir knyga turėtų užpildyti tą spragą. Tai ačiū Marija, kadangi knyga buvo paminėta, tai noriu pasakyti, kad ji yra tikrai kupina turiningų profesionalių tekstų ir iliustracijų. Labai patrauklaus maketo, knyga išleido leidykla Lapas ir jie nuo šiandienos popietės jau bus prekiaujama čia mūsų nacionalinėje dailės galerijoje ir tikiuosi ir kitur. Bet čia pradėsime pirmiausia prekiauti, kadangi leidyklos vadovė yra čia, tai galite jos dar detaliau paklausti, kur įsigyti leidinį. Tai ačiū labai, Marija, tada paprašysiu galbūt pradėti dar praplėsti pasakojimą apie tarpukarį ir tarpukario architektūrą Giedrės Zeigevičiūtės, vienos iš kuratorių ir taip pat knygos bendradarbės. Na, aš gal norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad paroda yra proginė. Ir vis dėlto ne taip dažnai nutinka, kad proginis renginys turi išliekamąją vertę. Šiuo atveju manyčiau, kad taip, paroda ir jos antroji dalis, ypatingai, tai yra renginys, turės išliekamąją vertę ir netgi, sakyčiau, taps tam tikrų etapų mūsų kultūriniai savivokoj ir be abejo Kauno modernizmo tyrimuose. Jau Marija minėjo, kad pirmoji šito projekto dalis, tai yra instaliacija pristatanti Kauno modernizmą, pirmiausiai skirta tiems, kurie arba visai nieko nežino apie Kauną, arba žino labai mažai. Tikimės, kad jie susidomės, pamatė tai, kas pristatoma instaliacijoje ir paims į rankas katalogą. Katalogas tiesa bus ne tik tai lietuviškai, bet ir anglų kalba, keliaus kartu su mūsų paroda. Na ir dar geriau padės kleisti žinia apie modernizmo, Kauno modernizmo architektūrą, Kauną kaip laikinąją sostinę, tarpukario Lietuvos laikinąją sostinę ir mūsų dabartinę kultūrą, mūsų dabartinės kultūros būvį, mūsų mokslinių tyrimų situaciją. Kauno architektūra tarsi labai gerai žinoma. Apie ją parašyta ne taip mažai. Tiek, kad visa ši medžiaga išsklaidyta atskiruose renginiuose ir dažniausiai netgi tokiuose ne visai lengvai randamuose tekstuose, kurie spausdinami mažo tiražo akademinėse žurnaluose. Tas poreikis kažkaip susisteminti šitą medžiagą, apibendrinti, buvo juntamas akademiniai bendruomeniai gana. Manėm,
visą laiką, kad šitą poreikį jaučia ir visuomenė. Bet žinoma, tokį žingsnį niekas nesiryžo, tiesa, Vaidas Petrulis puoselėja planus senokai išleisti architektūros istorijos tomą skirtą 20 amžiaus Lietuvai ir turbūt atskiras leidinys turėtų būti skirtas 20 amžiaus pirmai pusiai karo architektūrai. Bet čia dar tolimesnės idėjos. Impulsą mūsų grupiai susiburti ir imtis tų tyrimų apibendrinimo suteikia jums visiems puikiai žinomas Kauno modernizmo architektūros gidas. Norėčiau turbūt pranešti, kad gidas ir tas jo suteiktas impulsas plačiau tirti Kauno architektūrą ir apibendrinti tai, kas šioje srityje padaryta, susijęs ir su dar vienu žmogumi. Tai yra architektūros fondo ilgametė vadovė, dabar Lietuvos kultūros atašė Italijoje, Julija Reglaitė, ją galėtume vadinti šito projekto krikštamote. Būtent dėl to, kad Julija iškeliavo į Italiją, mūsų na, tokia svarbia projekto vieta reiktų laikyti Romą. Prieš beveik dviejus metus visi trys važiavome į Romos architektūros muziejų, Maxi, ir ten vyko seminaras, kartu su italų tyrinėtojais, skirtas tarpukario modernizmui. Lietuvos tarpukario modernizmui ir jo vietai pasaulinio modernizmo kontekste, aišku, pirmiausiai orientuojantis į italų architektūrą. Kodėl Italija? Ten mokėsi Romos karališkoje architektūros mokykla, baigė du tikrai labai įtakingi tarpukario Kauno architektai, tai Stasys Kudokas ir Vytautas Landsbergis. Aišku, ne vien ta priežastis lėmė, kad atkreipėme dėmesį itališką į kontekstą. Ir atvažiavę į Italiją su savo medžiaga, su savo idėjomis pajutome, kad mums iš tikrųjų labai trūksta žvilgsnių iš šalies. Kad mes patys privalome kažkaip tai virsti kitais, atsiriboti nuo Kauno. Nuo, sakyčiau, kanoninio žvilgsnio į Kauno modernizmą. Nes nepaisant tos išsklaidytos medžiagos, vis tik tai buvo susiklostęs labai kietas kanonas, kaip tą Kauno architektūrą reikia vertinti. Ir mūsų projekto sunkioji dalis ir buvo įveikti tuos vidinius slenksčius, stabdžius ir pasižiūrėti į Kauno architektūrinį paveldą kitaip. Stengiantis įsivaizduoti, kuo galėtumėm sudominti kitokį modernizmą pažįstančius žiūrovus, kaip galėtumėm išversti pasakojimą apie Kauno modernistinę architektūrą savo kolegoms, dirbantiems su kitų šalių modernizmais. Tos mūsų diskusijos ir blaškymas jis truko gana ilgai, bet dabartinis variantas, man atrodo, yra vykęs. Aišku, norėtumėm išgirsti ir jūsų nuomonę, ką jūs galvojate. Ir terminas. Dabar jau galime taip sakyti, optimizmo architektūra puikiai atskleidžia Kauno modernizmo esmę. Nes apibūdinti, kuo Kaunas tipiškas lengva, bet kuo Kauno modernistinė architektūra yra unikali, pasakyti ne taip paprasta. Lauksim jūsų žinios, ar mums pavyko. Ačiū, Dundrė. Ir tuomet, tuomet paprašysiu šiandien vienintelį iš tiesų Kauną atstovaujantį kuratorių, Vaidą Petrulį, tarti taip pat žodį. Sveiki, Dre. Tik jau buvo vienintelė moteris, kuri jau išmanė visą atsitvarką, tai dabar apskritai pasaulyje. Taigi, pratęsdamas truputį Giedrės paskutinę mintį apie tai, kad yra pakankamai sudėtinga nubrėžti, kur yra unikalumas Kauno, tai aš pradėčiau gal nuo tokio netgi šiek tiek paradoksalaus, sakysim, to unikalumo apibrėžimo. Aš manyčiau, kad unikalumas lygi tame, kad
dabarties kauniečiai iš tiesų labai stipriai angažavęs į šitą sluoksnį architektūros ir tai jis priema kaip dabarties miesto savastį. Ir jeigu mes kalbam apie UNESCO, apie kažkokį tai pripažinimą, ypač apie UNESCO, tai iš tiesų dabar, mano galva, ten tam tikri procesai keičiasi ir tai nebėra tas sąrašas, į kurį gali papulti išskirtinio grožio, tarkim, kažkoks tai senamestis ar panašus dalykai. Kur kas dabar svarbiau yra tvarumas. Tai yra tai, kad tie objektai, kurie ateina į šitą sąrašą, jie būtų priėmami pačios bendruomenės, nes nepaslaptis, kad tai yra sudėtinga dabar situacija ir daugelis didžiųjų miestų, kaip Praha, kaip Viena, jie netgi svarsto, kad galbūt reikėtų iš to sąrašo išeiti. Tai vat Kaunas yra, mano galvo, kaip tik jo pati didžiausia stiprybė, kad iš tiesų miestas, bent jau oficialiai pozicionuoja save kaip, ne save, bet tą pukarą architektūrą, kaip savasties dalį. Tai čia yra labai svarbus dėmo. Aišku, to nepakenka. Ir sakysim, tada atsiveria visas laukas uždavinių, ką reikėtų padaryti, kad, sakysim, tas suvokimas, kad tokia architektūra yra savasties dalis, jinai būtų ne tik mūsų specialistų tarpe, bet jinai, jeigu kalbam ypač apie socialinį tvarumą, kad jinai persmelktų kauniečių bent jau mintys ir dvasia, bet taip pat ir platesnės visuomenės. Dar šio vietoj prisimenu labai tokį įdomų tyrimą, kurį mano atliko doktorantė iš Turkijos. Jinai, tyrinėdama apie ornamento įtaką suvokimui ir sakysim, potencialų, ar tai vertybė ar ne, kiek tai lemia ornamentas, jinai klausė įvairius, sakysim, sluoksnius tiek Turkijoje, tiek Lietuvoje, tiek užsieniečius, tiek lietuvius. Ir pasirodo, kad kauniečiai nuostabiai išmano savo architektūrą ir jeigu tik atsirasdavo tame klausimyne kaunietiškas pastatas, jisai gali būti pilkas, neįdomus, iš kasdienybės jisai savo, čia turėtų būti baltas. Tai vat kauniečiai, ko gero, jau šita pamoka yra pramokę, aišku, mokytis galima daug ir mes netgi ir mes mokomės iš tiesų, ypač ir tą knygą darydami mokomės. Tai vat tas momentas irgi svarbus, man galvo, kad šita paroda ir šitas katalogas, jisai tarsi skirtas pradėti, taip solidžiau, solidesnėme lygmenyje, ypač turiu galvoj katalogą, paroda, aišku, čia jau vizualinis patrauklumas svarbiau, plėsti žinią apie Kauną. Ir iš tiesų, jeigu kalbam apie tą tarptautinį kontekstą, tai dar vienas inspiracijos šaltinis, kuris nebuvo paminėtas, tai yra, kad 2015 metais Kaunas gavo Europos paveldo ženklo statusą. Tas Europos paveldo ženklo statusas taip nukrito, sakysim, gana netikėtai, nurungus beje jūsų Vilniaus universiteto ansamblį vilnietiškai, bet mūsų visų vaikų vilniečių istorijų. Jo, buvo toks, sakysim, pasmūdas tarp kauniečių džiaugsmas, kad štai mes kažką tai turim tokio. Bet kartu tas džiaugsmas jisai ir paskatino susimastyti vis dėlto, kaip mes tarptautiniai erdvėj šitą iš tikrųjų pristatome, nes tai, kad yra įrašyta įlūtė kažkur Europos komisijoje, ką jinai reiškia, tai yra įlūtė, ten pagrindimas yra dviejų paragrafų, aišku, paraiška buvo šiek tiek ilgesnė. Tai ir tada tam aišku, kad jeigu jau per kurį laiką kauniečiai išmoko, kas yra ta Kauno architektūra, tarptautinė erdvė ir net į garo Lietuvoje, yra dar labai daug veiklos ir labai daug darbo reikia nudirbti. Ir tada šitas mūsų darbas, visų katalogas, paroda, jinai tarsi atsistoja labai aiškia vieta visoje įvykių sekoje, įvykių grandinėje. Ta įvykių grandinė, beje, jeigu tai prisimant kauniečių meilę šitai architektūrai kaip paveldui, tai prasideda paradoksalu, bet sovietmečiu. Nes pirmosius kartus, pirmąjį kartą, kuomet įtrauktas tarpukario architektūrinis palikimas už architektūrinę vertę, ne už tai, kad ten gyveno koks nors politinis veikėjas, jisai siekia pakankamą ankstyvą laikotarpį 1972 metus. Jeigu imsim pasaulinį kontekstą, tai labai ankstyvas, sakysim, toksai žingsnis ir vėlgi turim galvoju, kad sovietmečių tarpukaris tarsi toks žvaigždės laikotarpis galbūt nelabai
nelabai puoselėjimas ir populiarinimas, tai kad 20% Kauno paveldo objektų susijusių su architektūra buvo iš tarpukario ir tame tarpe dar plus buvo gyvenamosios architektūros nemaža dalis. Tai rodo, kad tas procesas jau prasidėjo tada. Na ir jisai, aišku, tęsiasi ir šiandieną mes tarsi tokia jau bandom, kaip jau nekartą minėjom, tarptautinę dimensiją ir ta tarptautinė dimensija vėlgi, jinai turi na, tokių visą eilę žingsnių ir šita paroda yra dabartinės, bet mūsų kartos toks stiprus pareiškimas, bet yra tik tai pirmasis žingsnis. Vėlesni žingsniai, jie tęsis toliau ir šiais metais mes turėsim tarptautinę vasaros mokyklą, kuri nagrinės vertės klausimus, taip pat konferencija, tarptautinė forma. Taip pat yra labai svarbu, kad Kaunas 2022 metais bus Europos kultūros sostinė ir toje programoje modernizmas vėlgi vaidina pakankamai svarbu vaidmenį, tai yra viena iš šešių programų, kuri vadinasi modernizmas ateičiai ir vėlgi tada nuo to, ką pradėjau, to gerą galėčiau baigtis, baigti, kad labai svarbu, bent jau žvelgiant, sakysim, iš paveldo vietoje pasiūlytojo pusės, kad šita architektūra, šitas sluoksnis, jisai iš tikrųjų turėtų tą ateities dimensiją, kad tai būtų ne tik na, kažkokia tai archyvinė žinia, ne tik smalsumo žadinantis dalykas, bet ir mūsų kasdienybės dalykas ir tai daro įmanoma. Keičia naujais pastatais, žodžiu, čia taip hibridiškai modernizuosi, tačiau auga Žaliakalnis kaip nauja vieta ir visi tie rajonai prijungiami prie Kauno ir jie kyla. Ir čia atrinkome penkis tokius pastatus, kurie turbūt geriausiai simbolizuotų tą tautos statybą, bet iš tiesų visoms toms valstybėms būdingas yra ne tik modernizacijos siekis, toks optimistinis kurti modernias sostines. Į tai įeina visat netgi infrastruktūra, Kaune nebuvo vandentiekio, Kaune nebuvo kanalizacijos, Kaune labai menka elektrifikacija buvo. Tuo metu, kai jis tapo, nes Kaunas 20-19 net nesiruošė tapti didmiesčių arba sostinę. Tas našta arba tas iššūkis išgriuvo netikėtai, reikėjo greitai priminėti sprendimus. Ir tuo vat ir įdomu, kad ne tik modernizacija yra variklis, bet ir tautinio stiliaus sukūrimas. Ką tai reiškia? Tai yra poimperinio mąstymo fenomenas, kad reikia tapti išskirtinu ir pranešti apie save pasaulį, kad esame ne tik modernus, bet ir saviti. Ir labai daug tai matome mene etninio meno palikimo, pernaudojimo, interpretavimo, bet po to mes kalbame apie tokius tas penkias struktūras, aišku, nacionalinis muziejus kaip tokia tautinio identiteto koncentracija, ekspozicija, nes na, Lietuva karinės okupacijos metu neturėjo galimybės pasistatyti nacionalinį muziejų, ką kitos šalis, kitos tautos valstybės pasistatėjo. Tai va tas karo ir meno muziejaus suplakimas į vieną, kad čia yra surinkta visa tautos kelio į laisvę istoriją, o iš kitos pusės visi tautos meno šedevrai, pagrindas to tapo Čiurlionio kolekcija, kaip žinote, irgi va tampa dėl to tokiu simboliniu pastatu. Taip pat kitas objektas karininkų ramovė. Iš vienos pusės jis yra modernus, monumentalus, kita vertus jis atspindi tą karininkijos ir karinės galios sureikšminimą tuo laikotarpiu, nes žinoma, kad laisvė turėjo būti ne tik iškovota, bet ir ginama, apginta ginklu. Ir ta karininkų, na, karininkijos įtaka ir svarba visuomenėje atspindi, kad šiaip iš esmės tai yra karininkų klubas, bet jis tapo labai svarbių valstybinių pastatų, kurio interjeras, salė tarnavo ir valstybiniams renginiams ir jame sukurta ta tautinio interjero anfilada, prezidento kambarys, Vytauto seklyčiai ir kunigaikščio salė turbūt tampa reikšmingiausių to tautinio stiliaus kūrimo palikimu net ir šiandien, nes tai yra prisotinta meno kūrinių, goštikos interpretacijų, tautinio meno, liaudies meno, etninės kultūros, perinterpretavimų, tokių labai prisotintų dalykų. Ir bandome, bet tą norime dėl to atspindėti video tais filmukais, kadangi, na, kaip tai sudėti. Prisikėlimo bažnyčia žinoma kaip
tautos padėkos viešpačių už laisvės simbolis, kaip tautos prisikėlimo simbolis, objektas, kuris nepaprastai diskutuotas ir sukėlęs tiek ginčių turbūt visuomenėje, kaip šiais laikais Lukiškių aikštė. Konkursinius projektus irgi čia demonstruojame, vieni pirmiausia ginčiai apie tai, ar apskritai kaip nacionalinį paminklą nepriklausomybė tinka statyti katalikų bažnyčią. Ar tik tai per religiją galim tai perteikti, ar vis dėlto reiktų investuoti labiau sekuliarų pastatą kaip nacionalinis muziejus. Paskui dėl stiliaus, kai 28 metais rengiamas konkursas, tai užduotis architektams yra sukurti tautinio stiliaus bažnyčią. Bet tas įsivaizdavimas, koks turėtų būti tautinis stilius, yra labai įvairus. Vėlgi, niekas nelaimė. Arba per tą konkursą vėlgi susiginčiama. Po to reisono tas pasirinktasis projektas didingas, kiek ten, 70 metrų bokštas, kaip Babelio bokštas vilnėjantis į viršų, pastatyt ant kalno, po pamaldų žmonės pabyra laiptais nuo kalno, specialus laiptai turėjo būti suprojektuoti, stapteldami salelėse, nupasakojančios Lietuvos istoriją. Sumanytas labai didingas objektas, labai aiškiai išreiškiantis tos tautinės valstybės konstravimo siekius, bet ekonominės sąlygos neleido to daryti, po to padarytas kitas projektas, ne mažiau įspūdingas, aišku, bet ekonomiškai jau labiau apsimokės. Ir apskritai turbūt tą prisikėlimo bažnyčios istoriją rodo, na, mes pasakome ją ir toliau, kad vis dėlto jos nespėjus pastatyti, jinai pradėta sovietinės okupacijos metu naudoti jau kaip radio fabrikas, perdengta, paskui vėl atgaus nepriklausomybę, restauruota, atsidyta ir iš tiesų nutinkuota ir baltai nudažyta tik jau šiais laikais. Jinai net buvo baigta, bet irgi simbolizuoja tą testinumą ir perėjimą. Ir prekybos pramonės ir amatų rūmai, kaip, na, kaip tokios ekonominės tautinės galios auginimas. Vis dėlto valstybė tarpukariu labai daug investavo į pramonę. Mes netgi galime kalbėti apie tokį valstybinį kooperatinį kapitalizmą. Ir buvo daug tokio požiūrio, kad na, reikia auginti tą tautinį, nacionalinį, verslininkų sluoksnį, pramonininkų sluoksnį jį palaikyti. Ir šis pastatas vėlgi iš išorės labai modernus, tačiau viduje jisai turi tokių nacionalinio stiliaus nemažai detalių ir daug kas, va, ir tiek prekybos pramonės rūmų interjere, tiek karininkų ramovės interjere, įdomu, kad buvo sprendžiama per vietinės, tautinės, na, lietuviškas medžiagas, būtinai lietuviškas ąžuolas, būtinai lietuviška drobė ir visas kitas, tai kartu susiję su ta oligarchinė politika, kurią Lietuva užėmė tuo metu pramonės atveju, kad viskas, ko reikia, būtų pasigaminama viduje ir savomis priemonėmis. Na ir paskutinis iš simbolinių objektų būtų Lietuvos pašto, centrinio pašto rūmai, kaip moderni komunikacija. Nes 30 metais būtent iš čia išeina žinia visam pasauliui, Kovno is now Kaunas. Ir kad visi laiškai siuntiniai adresuoti Kovno nebepasieks nei Lietuvos, nei miesto. Žodžiu, mes matome, kad vėlgi atsikratymas, nes iki tol Kaunas buvo žinomas, na, po carinio laikotarpiu kaip Kovno ir vat, čia irgi galime matyti labai aiškią žinią, kad dabar vat, iš Lietuvos transliuojama visam moderni komunikacija iš centrinio pašto apie modernią europietišką valstybę. Ir paskutinis objektas, turėtų irgi labai sudominti, jisai vis daugiau viešinamas, bet nedaug kas dar žino, tai yra neįgyvendintas tas valstybingumo simbolis ir, kaip aš sakiau, dėl laikinumo aspekto. Kada valstybė rimtai apsisprendžia investuoti ir statyti valstybinius pastatus Kaune? Tai tik 38 metais rengiamas konkursas valstybės rūmams. Čia kartu jau matome ir tą tokį autoritarinio režimo įsigalėjimą, nes ta vieta, va čia ant parodos kalne, nuo kurios atsiveria gražiausias vaizdas į Kaunę ir kuri matoma kaip gražiausias vaizdas Kaune, iš tiesų valstybės rūmų tas komplektas turėjo suvienti ir prezidento rūmus, ir
tarybos rūmus ir valstybės rūmus. Ir, žodžiu, didelis kompleksas pastatų vienoje vietoje, vienose rankose. Ir konkursas paskelbtas tarptautinis, gauta 51 pasiūlymas iš viso pasaulio, tačiau na, nebuvo priimtas toks vienas nugalėtas, buvo išrinkti trys, tarp kurių vienas labai žymus Lenkijos architektas Adolfas Šiško Bohušas, taip, mes jį čia rodom. Adolfas Šiško Bohušas iš tiesų projektavo ir Lenkijos prezidento pilį, rūmus modernistinius, ir Vavelį. Žodžiu, jis dirbo labai daug ir su istorinė architektūra, ir su šiuolaikinė. Bet čia įdomu tai, kad jisai pavadina savo konkursinį projektą Mano Lietuvai. Ir galite pat patyrinėti ir visus modernistinius ženklus. Kitas projektas tarp nugalėtojų buvo latvių architekto, Nikolajus Bodė ir Nikolajus Voits, irgi labai žymus Latvijos architektai. Ir va šituos du projektus mes esame gavę bendradarbiaudami su Vroclavos architektūros muziejumi ir su Latvijos architektūros muziejumi. Tačiau iki šiol mes tyrėjai neradome, kur nusėda tiek visi kiti konkursiniai projektai. Nes Lietuvos nacionaliniame muziejuje yra likęs tik tai dar vieno tokio gana paslaptingo, tarsi šveicaro, bet Karl Kurt Perzė, bet Perlzė, bet jisai trumpai papildysiu, Marija, paroda, projektų paroda buvo surinkta visiškai pačiuose pirmosios sovietų okupacijos, invazijos į Lietuvą išvakarėse. Ir tikėtina, kad tiesiog niekas negelbėjo tų projektų ir į Kauną įsiveržė okupantai, ar sunaikino, ar tiesiog išmetė paprasčiausiai ir tik tai, kas išliko kažkokiu, tai nepaaiškinam, būtų šiandien pasiekti. Tai vat mes, čia yra iš Lietuvos nacionalinio muziejaus šitie eksponatai saugomi ir tiek mes ir kol kas žinome. Mes žinome daug pavardžių, kurie dalyvavo, bet čia vat dar laukia šitas tyrimas ir todėl kviečiu kovo 8 dieną į viešąją paskaitą, kai Giedrė Jankevičiūtė skaitys būtent skirtą tarp dviejų sostinių valstybės.